Labas. Mano vardas Liudvikas Benediktas ir sveikinuosi su tavim savo YouTube kanale. Šiandien ryte prabudau ir staiga man toptelėjo. Hei, palauk, kokia šiandiena? Šiandien vasario 14. O kas yra vasario 14? Vasario 14 yra Valentino diena. O geras, galvoju. Reikia apie tai pakalbėti. Reikia pakalbėti apie tai, kas yra meilė ir kaip iš vis šita Valentino diena atsirado. Šiek tiek panarščius sužinojau labai įdomių faktų. Visų pirma, kad Šventas Valentinas tai buvo ne atvirukų ir rūžavų meškiukų globėjas, o 3 amžiaus kunigas, kuris nepaklusdamas imperatoriaus Klaudijaus II draudimo slapta tuokė įsimylėjėlius. Imperatorius turėjo tokį supratimą, kad nevedęs vyras yra geresnis karys. Tai pagalvojau, kaip ironiška. Valentino diena yra labiau apie pasiaukojimą ir maištą prieš sistemą diena, negu meilės diena. O iš kur atsirado? Tai legenda tai pasakoja, kad būdamas jau kalėjime, jisai prižiūrėtojo dukrai parašo atvirutę ir pasirašo tavo Valentinas. Tai turbūt iš to ir atvirutės visos. Tai kaipgi mes dabar funkcionuojame technologiniam amžiuje, kai ryšys, santykis kuriasi swipinant, laikinant, tekstinant. Ar mes dar vertinam tikrąją žodžio svarbą, santykių svarbą į vienas kitą, labiau negu tik tai nuotraukytės palaikinimas ir širdelės emodžius. Antikoje ir Naujajam testamente ryšys ir meilė kaip konceptas buvo apibrėžiamas iš esmės 3 žodžiais. 3 terminai buvo skirti kalbėti apie meilę. Tai yra eros, filėja ir agapė. Pradėsime turbūt nuo eros, tai meilė, apie kurią šaukia reklamos šiuolaikinė Valentino diena. Juslinė, emocinė, savanaudiška dažnai meilė, kurios kryptis iš esmės yra malonumas arba pasitenkinimas. Ji dega ryškiai, bet nustojus kurui užgesta greitai. Tai čia yra eros, aistra. Fileo, draugystė, dar kartais jinai yra minima kaip broliška meilė. Vat neužilgo skrisiu aplankyti savo brolį ir sesės į tolimą kraštą. Tai brolį ir sesę aš jaučiu fileo meilė. Tai galbūt bendrystė, bendri interesai. Aš tave suprantu ir panašu, kad mes einam viena kryptimi. Fileo, draugai. Ir agapė meilė, tai yra aukščiausia turbūt meilės rūšis žemėje, nes Dievas taip pamilo pasaulį, kad atidavė savo viengimį sūnų. Taigi Dievas pamilo pasaulį, meilė agapė, besąlygiška meilė. Tai yra aukščiausia meilės forma, tai yra forma, kuri Dievas pamilo pasaulį. Ir kaip dabar papasakoti jaunam žmogui, jaunai merginai, jaunam vaikinui, kuriam meilė yra tas drugelis, kuris skraido pilve. Kaip jam papasakoti, kad šitas drugelis pilve, jisai greičiausiai miršta pats pirmas atėjus kriziai.
Tikroji meilė, pasak išminčių, yra labiau sprendimas mano negu jausmas. Tai yra mano sprendimas, mano apsisprendimas. Aš būsiu kantrus, aš neieškosiu savo naudos visų pirma. Tai tikroji meilė yra veiksmas ir mano sprendimas. Kartais apie meilę kalba, kad meilė yra tai, ką tu darai, kai baigėsi jėgos jausti. Dabar vedų išmintis prasideda išvis meilės, vedose meilės supratimas prasideda nuo to, kad mes esame visi viena. Ir jeigu nežiūrėjai praeitos laidos, pasižiūrėk, mes labai kalbėjom daug apie šitą interfeisą, kurį mes matom. Tai vedose yra kalbama apie tai, kad mes iš vis esame visuma. Ir mes taip pat kalbam apie iliuziją. Tai meilės iliuzija turbūt labiausiai atsispindi Valentino dienos, kada visi prisimena, kad reikia kažką nupirkti, atviruką, gėlytę, būtent tarsi važti. Oi! Maja arba šita iliuzija mus verčia tikėti, kad laikini dalykai bus amžinai. Kūnas, statusas, dovanos, tai kas laikina. Kažkuria prasme mes galbūt pamilstame savo projekciją į kitą žmogų labiau negu tai, kas tas žmogus iš tiesų yra. Aš jaučiu jausmą savo sukurtai iliuzijai, koks galbūt įsivaizduoju, kad tas žmogus yra. Arba mes mylime jausmą, kurį šitas žmogus mums sukelia. Bet pamirštame, kad žmogus taip pat yra ir visa kita, ne tik šitas jausmas. Taigi, įsimylime Mają, o ne tikrąją žmogų. Įsimylime projekciją, iliuziją, bet ne tai, kas iš tikrųjų šitas žmogus yra. Taigi, jeigu pagal vedas mes renkamės išorę mylėti, tai mes pasmerkėme save kančiai. Nes pakuotė jinai keičiasi, oda jinai raukšlėja, raumenys netreniruojami suglemba ir šiaip žmogus keičiasi. Vedos yra du tokie terminai – kama ir bhakti. Tai kama yra troškimas, tai turbūt arčiausiai graikiško žodžio eros. Noras savintis, vartotojiška aistra. Tai Vedos sako, kad kama yra kaip ugnis ir kuo tu daugiau pili kuro ją, tuo jinai ryškiau dega, bet kartu dega nepasotinamai. Ir čia aš iš karto prisiminiau senose krikščioniškose ikonose pragaras kartais vaizduojamas kaip šitas drakonas didelis, reiškiasi, kuris ryja. Ką jisai ryja? Jisai ryja gyvybę. Ir kuo daugiau ryja gyvybės, tuo alkanesnis jisai darosi. Ir šitoj man vietoj su paralelė su Vedose kama. Va šita aistra, kuri kuo daugiau ją pili, tuo jinai alkanesnė darosi. Ir kamai suponuoja bhakti, kuri yra priešingybė, tai yra atsidavimas. Tai yra meilė, kuri nori tarnauti. Tyras, besąlygiškas ryšys. Bhakti mokina, kad tikroji meilė yra nukreipta
ne į pasiėmimą, o atvirkščiai davimą arba atsidavimą aukštesniam tikslui arba kito sielai. Taigi va taip, jeigu paimti šiek tiek va ir taip labai paviršiumi, mesgi labai čia paviršium braukiam, bet vis dėlto paimti vedus su išminti, paslaptis turbūt yra tame, kad nėra meilė kitam. Visų pirma, meilė prasideda nuo pačio savęs. Kodėl mano manimu, kodėl dažnai žmonėms yra sunku mylėti? Nes visų pirma, aš nemyliu pats savęs. O kodėl aš nemyliu pats savęs? Nes aš neskiriu užtektinai laiko, kad pažinčiau pats save. Ir jeigu aš neskiriu pakankamai laiko, kad pažinčiau, kas aš esu, tuomet aš ieškosiu šito jausmo, kuris užpildytų ertmę, kuri yra manyje, kitame žmoguje ir reikalausiu, prašysiu, trokščiu iš jo, kad gal tu gali užpildyti manyje šitą ertmę. Ir atvirkščiai, jeigu aš skiriu laiko pažinti pats save, labas, aš esu draugas visų pirma tavo. Tuomet, pažindamas pats save, aš pradedu ieškoti, ką aš galiu padaryti dėl kito žmogaus. Ir ta prasme, vienišumas kaip toks konceptas, mano subjektyvia nuomonė, yra absoliučiai primestas konceptas. Lygiai taip pat kaip vartojame viską, mes lygiai taip pat skatinami vartoti ir santykius. Ir jeigu suprantu aš, kad iš esmės aš nesu lašas, o aš esu vandenyno dalis, aš būsiu vienas, bet niekada nesijausiu vienišas. Nes mažiausiai aš turiu pats save. Taigi Valentinas šventasis mirė už va šitą agapę meilę. Vedos mus moka bakti. Abiejais atvejais meilė yra veiksmas, auka, ryšys, kuris prasideda tada, kada užgęsta mano ego. Tada, kada aš pažįstu užtektinai pats save. Taigi, galbūt vasario 14-ąją palinkėsiu visiems ne dovanų, o drąsos pamatyti sielą už pakuotės. Ačiū, kad buvote kartu. Iki sekančių.